Na ką, žaidėm neblogai, greit lakstėm, aktyvumo norėjau už komandos, žaidėm visi 11 žaidėjų, kurie esam sveiki dabar. Na, rezultatas pats kalba už save, turėjom daugiau energijos, gal biškai sekėsi, bet patenkintas žaidimo rezultatu. Išlaikėt koncentraciją, nusiteikimą, visą jėgą į nuo galinės linijos, presingaut, visas rungtynės. Ir, bet buvo daug rungtynių, kai nuo atsipalaidavimas jautėsi, kas nutiko, gal kažkoks smėlis lūžis įvyko. Jie suprato, kad ir nesvarbiose galbūt rungtynėse visą jėgą reikia. Na, visų pirma, mes neskirstom svarbės, nesvarbės. Mes, aišku, jos nieko kaip ir nelėmė. Ta per susirinkimą mes kalbėjom, bet mes esam profesionalai ir turim tą maksimumą daryti, tą, ką ir darom. Ir kiekvienos rungtynės irgi turi duoti kažką. Šiandieną mes iš rungtynių ištraukėm tą būtent presingus, ištraukėm tą, išsikrovim, kaip per gerą treniruotę. To reikės play-offose ir tuo keliu judam. Šiaip koncentracija jau kelios rungtynės laikom neblogai. Ką nekartą minėjau vidury sezono, kad būdavo duobių. Dabar lyg tai viskas išsilygino. Na, daug dieve, kad tai būtų iki galo sezono. Kokia komandos fizinė forma atėjo? Gera, dabar mūsų, sakykim, biški numažinom krūvius. Aišku, gal dar truputėlį anksti ir įdomu, kaip čia dėliosis ta fizinis krūvis, kada reiks play-offus žaisti ir kas antrą, trečią dieną. Bet šiuo metu esam geroj fizinėj formoje ir džiaugiuosi, kad nepatiriam daugiau traumų, dviejų žaidėjų neturim, bet turim 11. Na, malonu, kad Sirvydis įsipaišė į komandą ir žaidžia, kai lygiai vertis žaidėjas. Aišku, dar atsakingose varžybose gal jam bus sunku, bet dabar jis tam minutės nuima nuo kitų žaidėjų. Na, viskas kaip ir gerai. Sveikinam Lietuvos ryto su pergale ir viskas, tokios mintis čia labai gal neišsiplėsiu. Na, tai plačiai. Klausimu? Buvo, pasvaly likus, palsėdavom šiandien ir Dzūkijai, kai buvom rungtynės, irgi palikom pasvaly. Paskutinį metu mes kažkaip. Gal tokį nusteikimą lėmė tik, kad žaidėjai nu vis tiek faktiškai lieka šešti. O kodėl mes liekam šešti? Aš nematau, kodėl mes liekam šešti. Nes mums dar liko rungtynės, mums liko rungtynės su Žalgiriu, aš nežinau kitų rezultatų. Kodėl negali būti taip, kad Juventusas sužais stebuklingas rungtynės su Žalgiriu ir laimės. Ir mes liksim ne šešti. Tai va, aš čia gal aš nežinau, gal aš nenoriu įsilieti ant pačio, bet jeigu žaidėjai taip mano reiškias, neįrodo aš jiem, kad taip nėra. Ir čia nesvarbu, tu, kad ir garantuota šeštą vietą turi, mes ne Neptūnas. Mes negalim ilsėtis ir ruoštis. Mes turim dirbti tam, kad ateit ant play-offų geros formos. O taip, kaip mes dabar žaidžiam, tai man atrodo, arba mes ne tik ne play-offą, mes gal atostogom ruošimės. Gal jau yra užsakytos kelionės atostogauti. Reikia pasidomėti iš tikrųjų, būtų įdomu. Kokios to priežastys? Ar legionieriai jau galvoja apie atostogas? Ar... Krepšinėje priežastys visada viena – treneris. Nereikia žiūrėti legionierius, aš neskirstau legionierius. Man visi yra vienodi, yra mano komandos žaidėjai. O tiek lietuviai, tiek legionieriai, taip kaip jie atrodo kai kurie, nu, tai tiek ir žaidžia, tai pasakysiu. Sėdo dėl prasto žaidimo ar kokia traumelė? Ne, jis sveikas pilnai. Sveikas? Taip. Netenkina, žodžiu, jo žaidimas. Nu, akivaizdu turbūt jau, su Dzūkais ir čia, tai čia yra akivaizdu ir čia. Aš geriau, Galeckas, žino, daug klaidų darė ir dar daug jam dirbti, tikrai nedaug gauna žaidiminės patirties, bet žmogus geriau stengsis ir darys klaidų, negu nesistengs. Šoši, žinau, su nugara vėl problemos, kada jis žada grįžti. Nežinau, dar per artimiausias kelias dienas turėsim tą nuodugniai išsitieti, bet didelė tikimybė, kad savaitę dvi nežais. Balašovas šiandien pelnė taškų, Lietuvių su minusiniu balu baigė, žinau, jam su keliu, ten problemos. Babrovas, ne Balašovas. Taip. Babrovas, taip, jisai turi problemų, bet jisai pats išsimušo savo iš rungtynį. Jis gauna greitai pražangas, paskutintas keturis rungtynės. Jis iškart gauna pirmą, antrą ataką, trečią, ir praėjus minutės iškart antrą baudą gauna. Ir po nuo soliuko pakelimo būna trečia pražanga. Nu, labai lengva išsimti savo iš rungtynį.
Paskui tai, paskui tuos metimus, kur turi iš pokrepšių, jis jų nesusimetė. Nes aš manau, kad visi tą trenerį pasakys, kai žaidėjas prisirenka pražangų, pradedi jį rotuoti, išimti, jį vėl įkelti, po kiekvienos pražangos išimti, jis išsimuša. Tai čia reiktų biškį atsakingiau. Vėlgi vis tiek mes 110 po 100 taškų praleidžiam. Kam tą baudą daryti? Tai pasitaupyk. Čia aišku, juodos jumas. Per tą trumpą laiką, manai, dar galima kiek pagerinti. Mes neturim kito variantų. Čia, jeigu sakysi, kad negalima, nu, tai tada geriau nusimti ten tą kaklaraištį ir atžvejoti. Nu, tai. Toks darbas. Nežinau, sakom, ieškom įvairių būdų, ieškom kaip prieiti prie komandos, ieškom skirtingų dalykų, bandysim vėl kitus metodus. Nu, nežinau, toks darbas.